Kai jau baigiamas statyti ar rekonstruoti gyvenamasis namas, šeimininkai turėtų susirūpinti šiuolaikišką nuotekų valymo sistemą. Sakykit, Liudai, o ką jūs galvojate apie nuotekas, kai statėte šitą namą? Nieko aš negalvojau. Galvojau, užsikasiu duobę, įritinsiu tris rintinius, paskui porą rintinių, dar vieną rintinį ir galvojau, kad viskas pamažu turėtų taip senoviškai, kaip kad ir pas kaimynus visus padaryti yra. Bet, o ką tai reikštų? Tai reikštų tragediją ir grįžimą 30 metų atgal. Dėl to yra įrenginiai, kurie valo nuotekas, kuriuos reikia, kaip sakant, sumontuoti teisingai ir viskas prasideda nuo projekto. Kaip matau, pono Liudo rankose yra projektas, kuriam yra jau numatyti tam tikri reikalavimai. Kol kieme dar stūkso kalnai žemių, Liudas Mikalauskas apsisprendė įsirengti biologinius nuotekų valymo įrenginius, kad nebūtų teršiamas tvenkinys ir nereikėtų rūpintis nuotekų valymo sistema. Didžiąją dalį laiko praleidžiu užsienyje, todėl neturiu laiko sekti ir prižiūrėti, kaip vyksta nuotekų valymo darbai. Tuo turėtų rūpintis specialistai, sako Liudas Mikalauskas. Įrenginiai jau daugiau kaip du metai, privalo būti ženklinami CE ženklu. Ir turi turėti visus notifikuotos laboratorijos protokolus. Tik tokie įrenginiai galima montuoti statyti. Tai yra, kaip sakant, kokybės užtikrinimas. Trečias aktualus veiksnys šitam reikale, tai įmonė, kuri montuoja, kad tai būtų kvalifikuoti specialistai. Tik tada yra atsakomybė. Nusipirkus gerą gaminį ir padavus duoti bet kam daryti, o to nerandė... Tiesiog įmonė visuomet bus už tai atsakinga, taip, ne? Taip. Kaip matot, iškasėm duobę ir pagal aukščius paėmėm tikslias altitudės, kad vanduo tekėtų į valymo įrenginį iš namo ir įleidom valymo įrenginį į paruoštą duobę. Dabar pagrindinis dalykas yra tą įrenginį pastatyti horizontaliai. Tai yra vienas iš pagrindinių gero darbo įrenginio tolimesnio gero darbo veiksnių. Kadangi patekę nuotekos turi perimetrų išsipilti išpylimo breuną ir ištekėti. Jeigu įrenginys sumontuotas neteisingai ir yra nuolydis į bet kurią pusę, reiškia, dirba tik tam tikra dalis sėsdintuvo ir nepilnai išnaudojamas valymo įrenginio ir paviršiaus plotas ir turi. Žodžiu, blogai veiks įrenginys. Jį išlyginu sumontavus, dabar lengvu gruntu, tai yra smėliuku, žvyriuku, mes užkasim ir pilsim į įrenginį vandenį. Įrenginys veikia tuo principu, kad mikroorganizmai arba bakterijos, kurios valo nuotekas, jos ir gyvena toj kūdroje. Jos įdėkite ten fontaną ir bus taipogi arba kaskadus padarykite, tai yra paviršinių vandenų valymo įrenginiai. Ir mes užpildę dabar juos užpildom iki kantelio, iki breunos užpildysim ir paleidus įrenginius, paleidė orą, paleidė nuotekas ir prasideda procesas. Kada užsifiksavom, užsidengsim dangčiu, kad tolimesniam darbe neprikristų mums žemių į jį ir jis liktų švarus. Dabar mes sumontavom įrenginį išvalyto nuotekoms, sumontavom infiltracinį šulinį, kur vanduo išvalytas per gruntą, filtruosis jau per skaldą į gruntą. Dabar belieka pajungti iš namo vamzdžius, nuotekas pajungti oraputę, pastatyti oraputės dėžę ir pajungus elektrą, kada prasidės jau gyvenimas, paleisti įrenginį. Dabar matot vat šitą žalią paaukštinimo dangtelį. Jis yra specialiai tam, kad kada bus darysis gerbuvis, jį galima pripjauti ir padaryti, kad būtų lygiai su žemės paviršiumi. She's up all night to the sun, I'm up all night to get some.